išsikrauna, biš... Išsikrauna. Aha. Ar tiek, ką turima? Įstatyk rankas ir judėk. Ir nesurėk jėk. Ir galvo šauk. Ir neapsigins, reikia gerą džiotin. Aukštą rimą. Aukštą. Reičiu. O tai, per čiūdam. Tada stipriai čiūdam mūsų. O, greičiu. Pirma būk rimą. Ir nespės. Pirma, pirma, pirma. Neleisk jai dirbti. O tai, dar ten toje. Ta pačia koja. Sudešinė, sudešinė. Tarkuoja. Iš dešinė. O čia. Judėk, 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 judėk. Greičiu, va tai, va, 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 o va, gerai, ten. O dabar pastiprink rimą, va tai jau kelia koja, va tai, iš tų dešiniai, o tai, iš išorė, o gerai, o tai, stipriau dabar, porą gerų, o stipriai, porą gerų su dešinė koja, dešinė porą gerų, gal porą, ir kelia koja, visus maja, galvo, sut. Ranko, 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 ranko,